Labą dieną, su jumis Grigorijus, siuvimo mašinų meistras. Šiandien kalbėsim apie, visą pirmą, šiandien testuosim siuvimo mašiną, kuris niekada gyvenime dar nematyt. Aš irgi pirmą kartą gyvenime matau šitą mašiną. Ir kalbėsim apie brandą Rubiną. Kas čia per brandas ir kas gamintojas ir taip panašiai. Taigi, brandas Rubina tai yra lietuviška siuvimo mašina. Mes gaminam siuvimo stilius, tarp kitko, kad visi žinotų, kad OAB siuvimo stilius gamina siuvimo mašinos brandą Rubina. Čia yra oficialiai išpatentuotas mūsų brandas ir mes gaminam mašinos per visą pasaulį, visom gamyklom, kur tik įmanoma padaryti kokybiškai, gerai ir nebrangiai. Taigi, blogi atsiliepimai, dažniausiai labai daug blogų atsiliepimų brandų Rubina iš mūsų konkurentų. Žinote kodėl? Nu, manau, kad taip. Kad jūs patys žinote kodėl. Iš tikrųjų, taip kaip tai yra. Dabar mes gaunam siuvimo mašinos testavimui, patikrinimui. O kaip tik mes turime tokią mašiną dabar su horizontalė šaudiklinė sistema. Ir testuojam tą mašiną. Kodėl mes sukuriam savo brandą, Rubiną? Už tai, kad pasitaiko. Gerai, pakalbėsim dar apie brandą Rubiną. Jo. Kas pasitaiko pasaulyje? Pasitaiko labai dažnai, patikėkit, labai dažnai, kad žinomas, brangis siuvimo mašinos gali būti nekokybiškas. Ir jos gali prastai siūt. Siūsiduojat. Ir tam, kad išvengti šitų problemų, mes nusprendėm prieš 15 metų, gal ne 15, tikrai virš 10, mes sukūrėm būtent šitą brandą, užpatentavom šitą brandą ir mes turim savo siuvimo mašinos. Taip, lietuviškas siuvimo mašinos, visą spektrą. Elektromechaninis, kompiuterizuotas, siuvinėjimo, plokštesiulės, overlockai, apie būtinės techniką mes dabar kalbam, ir pramoninė technika, visas spektras, pradedant nuo paprastos universalios mašinos ir baigiant automatu, ten, kuris prisiūna automatiškai kišenę. Pavyzdžiui, tai mes turim tos siuvimo mašinos lietuviškos. Taipgi, statykite laikus ir pirkite lietuviškos siuvimo mašinos. Siuvimo stilė arba kur nors kitur, nesvarbu. Brandų Rubina. Blogi atsiliepimai, iš kur galite sulaukti labai daug blogų atsiliepimų. Žinot, iš kur? Iš mūsų konkurentų. Kodėl? Aišku, kodėl? Manau, kad aišku, jums aiškinti nieko nereikia. Ką jūs laimėsite perkant siuvimo mašiną Rubina? Visų pirma, tai bus kokybiška mašina. Antra, šita mašina kainuos iki 100% pigiau, negu žinomas pasaulyje siuvimo mašinos vardus, dabar brandų neminėsiu tiesiog. Bet patikėkit, iki 100%, net ir daugiau. Kartais pasitaiko, aš matau tą mašiną, papau, čiagi mes gaminam šitą mašiną tokią patį, jinai tik tai atrodo, dizainas išorinis kitoks, mašina tą patį. Kaina kosminė. Kosminė kaina, tikrai. Mašina tą patį. Taigi, mes turim, tai už tai mes sukūrėm tą mūsų siuvimo mašinų brandą, tam, kad jos būtų kokybiškos, nebrangios ir kad mes, svarbiausia, kad mes galėtume kontroliuoti šitą kokybę. Jeigu ką nors nepatinka, mes galim patobulinti, mes galim pašnekėti, gražiai įsiaiškinti ir arba atsisakyti, blogiausiu būdu galim atsisakyti, arba tiesiog ištaisyti tos trūkumus, kuris kartais labai dažnai pasitaiko. Patikėkit, pradedant nuo lemputės, kuri mirksi, ir baigiant kojytis, ant kurių stovi mašina. Tarp kitko, apie kojyčių. Vat, jums grinas pavyzdys. Yra kojytė, siuvimo mašinos, tiesiog užmauni ir kaip ir viskas. Užmauni ir viskas, bet labai dažnai jinai kažkodėl tai nusimauna ir krenta. Tai vat, ką aš pastebėjau, visą pirmą, mes turim testavimo siuvimo mašinos. Čia taivaniečiai gamina šitą mašiną Vietname. Ir konstrukcija, bendra konstrukcija, tai sakyt, bazė šitos mašinos. O visą kitą galim pakeisti. Kojytė, žiūrėkite. Kojytė iš dviejų dalių, iš dviejų dalių. Va ir tokia poveržlė. Yra va šitokia va kojytė. Ir šitą kojytę tiesiog prisukama medvaršių. Pasakiškai. Aš tiesiog sužavėtas. Niekada jinai nepasimes,
niekada neiškris. Tiesiog prisukat ir taškas. Ką negalim pasakyti apie šitą? Pradedam. Mašina išardyta. Jeigu jinai taip atrodo truputį kreivai, tai už tai, kad mes ją išardėm. Ką mes turim? Atrodo paprasta suvimo mašina. Šita mašina neturi nei dygsnio pločio, nei dygsnio tankumo, kuris, nu, reguliuojasi taip, sakant, lėtai ir po truputį. Bet iš kitos pusės aš pagalvojau, kadangi tų dygsnių tankumų pas mus yra 5, 1, 2, nu, 6, 7, 8, 9, 10 ir 11, 5. Praktiškai 5 užtenka. Ir visada tu žinosi, kad jeigu tu pastatysi į 8, tai tas dygsnis bus lygiai toks pats kaip vakar vakare. O ne šiaip kaip suki rankinėlį ir vis tiek reikia taikyti tą tašką pakankamai tiksliai. Nu tai va, operacijų tu nedaug, 17 matau operacijų, nu iš tikrųjų 17 net ar čia ir nėra 17. Daug dievė, kad čia būtų kokius 10 iš tikrųjų ir kilpa pusiau automatinė. Siūlyti impėjas paprastas mechaninis. Vieną pasirinkimą rankinėlės, sukat iki čia, iki kilpos ir sukat atgal irgi iki kilpos. Ja. Ką sakyti, sukasi, siūna atgal, reguliuojasi kilpo šonas, plotis, tankumas, atsiprašau, tankumas kilpas, jeigu kartais siuvimo eksploatavimo metu jums pasikeitė tokia situacija, kad viena pusė tankesnė, kita retesnė, čia nereikia nešti dirbtuvę, jūs galite tiesiog pasukti šitą varžtelį su atsuktuvą ir pareguliuoti dygsnių tankumą. Ką mes dar turim gero? Nu, visų pirma, turim automatinį siūlų įvirėją. Super. Tarp kitko, jisai labai gerai veikia, nes mes šito gamintojo turim mašiną. Jis 888, 886, 883. Čia jinai išardyta dabar, nekreipkite dėmesio. Va, tas įvirėjas veikia šiaip puikiai. Pabandom. Ar jie nesugadina ką nors? Ar nepatobulina ką nors, taip sakant? Ja? Tai va. Spaudžiam, prastumėm, paleidžiam. Stovėt, nesigatskit, jinai išardyta dabar, už tai mums nesisekė. Jo, ir paleidžiam. Nu va, įvirė normaliai, va, įvertas siūlas. Dar kartą, aš jaudinusi labai. Klientai, žiūrovai, aš labai jaudinusi dabar. Atsiprašau. Reikia, o taip, paspaust, užkabinti už kablį ir paleisti. Ir va, yra įvertas siūlas. Viskas veikia. Vienu žodžiu, viskas veikia. Aš tiesiog jaudinasi labai. Kojelė kažkokia tai ilgesnė, negu įprastai. Nežinau, tai geriau nuo to ar blogiau bus. Šiaip, manau, nieko blogo nėra. Adatus plokštelė. Ką aš pastebėjau dėl adatus plokštelės? Kad jinai, vat, yra 2 mm storio. Ir visur yra 2 mm storio. Va šičia, va, nieko neištampota, nesuploninta. Kaip čia pasakyti teisingai? Vienu žodžiu, va šitai vietoje jinai neplonesnė. Nes jeigu mes paimsim, tuoj pastatysiu pauzą ir parodysiu. Tai va, žiūrėkite. Dvi plokštelės. Brankių žinomo gamintojo. Ir dar ne rubino, bet jinai turi šansų šitą mašiną. Matot, va čia va. Štampuota ir šitą vietą plonesnė neigu adatos plokštelė. Adatos plokštelė tokia pačio storio, bet kažkodėl tai, dėl kažkokio tai priežasčio, jie būtent suplonina va šitos pertvarus. Išina taip, kad adata daužo, kartais adata gilūžta, ir šitą plokštelę susilanksto, o ši čia nieko nepadaryta. Kai buvo tiesiai, taip ir yra tiesiai. Dantukai tiesiog aukštesnė ir to ir gana. Vieną kartą mes kalbėjom su gamintoju ir jie ten prezentavo savo mašiną, sukūrė, kad jinai storesniai medžiagai, kad tas adatos vidžytuvas kažkoks sustiprintas. Aš sėdžiu galvoju, jokiai galkai, taigi mes niekada gyvenime neturėjom problemų su adatos to vidžytuvu. Nu, storo turat plona siūnė, vis tiek jinai, siūna ir viskas. Nebuvo tokios problemos, jie kažką tai ten sugalvojo. Galvoju, jūs plokštelę padarykit normaliai, kad tai neįsilankstytų. Tai va, tarp kitko, rusiškos plokštelės čiaikui buvo labai geras. Vėritui buvo prastokas. Tai va, plokštelė adatus gera. Viskas čia gerai. Šaudiklinė sistema horizontali. Tarp kitko, žinot, ką dar? Žiūrėkit, kaip jinai atsidaro. Paspaudžiat su kokiu garseliu. Piau.
Ir neiškrenta jum į veidą. Įsivaizduokit, būna kartais va taip atidarai, o jinai išpoks jum į veidą. Arba jūs paspaudėt, o jinai neatsidaro. O šį čia va, tiesiog tobulą. Spaudžiam. Man patinka. Kuo toliau, tuo labiau man patinka šitą mašiną. Tai, toliau, staliukas. Staliukas, galima turėti rankovę, reiškia, staliukas atsidaro. Čia mes turim aksesuarų maišelį su vairim kojelėm. Nu, gerai, tvarkojam. Tup, tup. Kol kas nieko blogo nematau. Užsidaro, atsidaro. Viskas gerai. Ardom tą mašiną ir ieškam dar gerų savybių, taip sakant. Kaip žmogusi, reikia ieškoti gerų savybių. Žmoguje. Lemputė. Ledinė. 888 turi tokią patį lemputę. Parašykite komentarus. 888 rubina. Ar buvo perdigus lemputė nors kartą gyvenime per 10 metų? Ne, per 10. Jie anksčiau turėjo tą paprastą, o tos gamina ledinis gal kokius 6 tikrai. Per 6 metus ta ledinė lemputė niekada nebuvo perdigus. Jis šviečia, šviečia ir šviečia. Ką negalima pasakyti apie kitos gamintojus. Tai aš pasakiau, kodėl mes pradėjom gaminti šitą mašiną. Rubina, lietuviška. Už tai, kad būtų gera kokybė, kad mes galėtume kontroliuoti šitą kokybę ir kad būtų labai, labai patraukliai kaina. Taigi toliau, dygsnių pasirinkimo rankinėlė, pasakoju atrodo jo. Įvairios yra, nustatai ir taškas. Nieko galvą sukti nereikia. Ardom toliau. Jis išardyta šiaip. Aš jums tiesiog surinkau bendrą vaizdą parodyti, kaip jinai atrodo. O šiaip tą mašiną jau išardyta ir parodysim, ką mes turim viduje. Turim metalinį korpusą. Va, įsivaizduokit, geležys, kaip nekeista. Geležys. A, vinituvas. Ką gero pasakyti galima šitą vinituvą. Tiesiog paspaudėt ir mašina neveikia. Vinioja rytą. Ir jokių plasmasių. Metalinį rėmą galit numesti mašiną grindų nedaug dėvę, susilankstyt ir meistras su repklėm ir, taip sakant, plaktuku išlankstys atgar ir siūs toliau. Net ir jeigu mes detalių tokių neturėsim, bet mes turim, mes viską turim. Diržas. A, variklis. Variklis FDM. Geresnių nebūna. Tai vanėtiškas variklis, labai kokybiškas. Visi save gerbinti gamintojai, taip patgi ir siuvimo stilius, gamina mašinos su FDM varikliu. Diržas. Ką diržas? Diržas su smulkiais dantukais. Jeigu dantukai smulki, jinai tėliau siūna. Repitko, pažiūrėkit, kaip jinai gerai reguliuoja apsisukimus. Siūlą ištrauksiu kol kas, gerai. O, matote? Vos, vos adata juda, ne? Sako, kartais žmonės galvoja, kad elektrinė mašina, ypač pagyvenusi žmonės, tos senos kartos, galvoja, kad jeigu mašina elektrinė, tai jinai lėks kaip bepratė kažkokį tai labai greitai siūs. Ne, žiūrėkit, jūs galit taip lėtai siūti, kad net ir su rankinė, ar nekalbant apie kojinę mašiną, niekada gyvenime jūs taip negalėsit lėtai siūti. Ir reguliuoti apsisukimą visą spektrą. Dantukai smulki, už tai tyliai dirba. Ir ką yra dar, yra automatinis diržo įtempėjas. Matote, pranžinytė spaudžia su roliku. Ir tas diržas išsitempia automatiškai. Niekada nebūna laisvas, pavyzdžiui. Aha, ką toliau? A, nu va, prieinam prie horizontalės sistemos. Nu, žinot, kad rytis gautas visada bus plastikinis, jeigu horizontalė sistema. Tai tas rytis gautas plastikinis, nieko baisaus, šiaip jis neatlieko jokios funkcijos, laiko rytį ir reguliuoja siūlo įtempimą. Ir taškas. Svarbiausia, ką aš pastebėjau, kad vis dėlto, nors mašina, tokio sakant, iš pigių variantų, ir tas ta šaudiklė šitą, jinai kaip ir iš plastiko, bet vis dėlto, va šitas snapas, matot, jisai metalinis. O ką reikia? Tas snapas viską daro. Jisai kabina siūlą ir pečiai aplinkui. Tai, kad jisai plastikinė, tėliau siūs, čia nieko nelūšta, o snapas iš plieno. Ką negalime pasakyti apie kitus gamintus. Kažkur turėjau čia
Anksčiau video buvo nufilmuota, bet dabar jau nežinau, kur ta mūsų detalė. Ten, kur sugebėjo snapą padaryti iš plasmasės. Čia taip nėra. Šiaip galima pirkti. Bet jaučiu, kad kolektyvas nesutiks. Kodėl nesutiks? Kokie argumentai? Tipo operacijų per mažai. Ką dar? Dygsnių tankumas nereguliuojasi. Nu ir kas? Jisai fiksuotas. 5 pozicijos, viskas gerai. Nežinau. Kaip ir nieko blogo apie ją pasakyti negaliu. Aišku, reikia testuoti. Kažkiek abejonių kyla dėl šito kopyro. O tie kopyrai, kur operacijos praeina. Nu, jie pakankamai, kad tokie ploni atrodo. Bet ar tai iškils problemą ar ne, sunku pasakyti. Dabar, kaip tik persijungi labai gerai ir visos tos operacijos veikia. Sunku pasakyti, gal ir nieko. Šiek tiek yra bijonė dėl formos šitos šaudyklės, bet reikia vėl testuoti. Dar mes testuosim, bandysim. Gal surasim kokią nors siuvėją, kuris siūna kiekvieną dieną labai daug ir atiduosim šitą mašiną testavimui. Nes užsakymas bus negreitai, ką tik gavome mes dabar. Konteinerį mūsų rubinos iš ten ir čia tik tai pavyzdys. Kągi, šiandien tiek apie siuvimo mašiną. Ar būsi tu lietuvaitė? A? Būsi ar ne? Sako, jinai labai norėtų tapti lietuviu. Lietuvaitė. Bet nežinau. Tarp kitko, mes gavom dar vieną mašiną. Norit parodysiu? Va, mūsų stebuklas. Kartais priimu remontą, kartais ne. Priklausomai nuo nuotaikos. Tarp kitko, yra vis dėlto labai geras dalykas šitam Everlokui. Šiukšliadėžė. Matote, va čia va įsistato tarp kojelių. Va šitoks savai daikčiukas su maišeliu. Matėt, kad nors gyvenime? Aš nemačiau. Būtinį mašinai nemačiau tokių dalykų. Va ir čia puikiai renka. Nuo peilių krenta šiukšlį į šitą šiukšliadėžį. Dažniausiai gamintojai turi tokį plastikinį dėklą, va šičia va. O šitas turi va šiukšliadėžį. Tarp kitko, nu, gerai, kad užsakėm, žinosim, kad jie gamina šitą techniką. Ir kartais, kada reikės detalių, kokiam zingiriui, tai galim užsakyti plokštelių, kojelių, kilpiklių, nes mes turim iš kito tikėjo kilpiklius, bet, nu, sakysim, žinosim, kad ten gamina, bet tikrai, vienu žodžiu, nebūsi tų lietuvių. Kai liauktų atgal kur nors į Aziją. Su šitą mašiną viskas aišku. Nieko jums neaiškinsiu apie ją. Ir tikrai mes ją netestuosime. Šiandien tiek. Su jumis buvo Grigorijus, siuvimo mašinų meistras. Mes testavom naują siuvimo mašiną, kuri potencialiai gali būti išleista mūsų brandu. O gal ir nebus dar. Nu, maždaug apie tiek, apie Rubiną. Apie Rubino siuvimo mašinos. Gali drąsiai pirkti. Mašinos kokybiškos ir mes labai stengiamės, tikrai labai stengiamės padaryti taip, kad jums būtų ir nebrangu ir jūs gautume malonumą iš siuvimo. Su jumis buvo Grigorijus, siuvimo stilius, sėkmės jums ir iki.